T7-4. Bijojo, kai krisim į kanalą. Platformos ateis į madą. Inžinerija, agronomija, viskas kartu. Sveiki, welcome to NOS. Na ką, praėjusiai serijoje žadėjau, kad keliausim. Šiandieną lankysimės Pasvalio rajone, Joniškėlyje, o ten kas yra, ten yra Joniškėlio bandymų stotis, agro žinių centras. Visi žemdirbėjai žiemą ką veikia, ilsisi ir mokosi. Tai mes šiandien šiek tiek ilsėsimės ir labai daug mokysimės. Ką, keliaujam! Sveiki, vyriukai! O! Sveiki, tai įdomiausia dalis, ne, pažint naują žmogų, Antaną, ir išgirsti jo va, tas vietinės žinias. Labai daug metų esat atidavę, ne, žemės ūkio mokslui. 42. 42 metai atiduoti, būtent Joniškėlio bandymų stoti žemėj. Tai Antanai, gal išduosit paslaptį tos lazdos, ką parodykit mums tą. Nu va čia, kad tikrai. Jo, kad kam jį yra skirta. Jūs matot, kaip slankmatis visai išmatuota metras, du pasidarot. O, vien Saulio dviejų metrų. Tuoj, taip, tai čia bus netiksliai. O, Rimukai, Rimantas nori dar traukti iki dviejų metrų. Tai išės nieko nebus. Na nieko, platformos ateis į madą ir vėl datrauks. Prasideda pirmieji sniegai. Prasidėjo ant šlapiaus. Ir ne tik, kad ant šlapiaus, bet jau įmirkusios. Antanas labai aiškiai pastebėjo. Iškrito sniegas ant neužšalusios žemės. Pavasarinio pelėsio pažeidimas žemyniuose kviečiuose, žemyniuose kvietrugiuose. Kviečių sėklos turėjo būti beicuotos beicais, kurie yra be galo efektyvūs prieš šitą lygą. Tie, kas naudojo Kinto Plus 20 metų rudenį beicuodami savo sėklas, turėjo labai gražius žemynių kviečių pasėlius pavasarį 21-aisiais. Įdomus pastebėjimas, bet čia ateina iš žmogaus, kuris turi 42 metų patirtį. Šitam lauke sustojom ne veltui. Šitam būtent lauke atliekami baso produktų ir registraciniai bandymai. Bandymai, kurių metu mes ilgesnį laiką truputėlį stebim, ką produktai gali, kaip jie elgiasi skirtingom oro sąlygom, temperatūrom, vandens kiekį į dirvą. Ir Antanas atlikinėjo mums ir javų, būtent žeminių kviečių lygų monitoringo apskaitas šituose laukuose. Na, ankstyvai. Vystimasi, augimą ir plitimą visų žieminių kviečių lygų. Po to tie duomenys vedami į kompiuterį, skaičiuojama, nustatoma, reiškia, jų plitimo greitis ir informuojami visos respublikos ūkininkai. Ir sakydavo, kad tai labai naudinga informacija, greitai susiorientuoti, kokia apsaugos priemonė, koks plitimas. Paskutiniai bandymai buvo atlikti kormų registraciniai bandymai. Kormas yra herbicidas žirniam ir pupom. Jau rudenį yra padarytos kažkokios apskaitos kviečiuose. Gali būti greičiausia, kad čia yra herbicidų tyrimai, nes matosi, kad pasėta po pupų yra kviečiai, tai ja. Taip žmonės dirba laukuose. Joniškėlio bandymų stoty jau daug metų atliekama daug įvairiausių bandymų skirtų ekologiniams ūkiams. Naudokitės tą surinktą jų informaciją. T7-4, vienas iš traktorių, kurio šalia sėdėjo vairuotojo, mažas. Ir arėm kartu, žinokit, bijojo, kai krisim į kanalą. Iš tikrųjų, kooperacija yra labai gerai. Turime Pasvalio ūkininkų kooperatyvą, jis yra gan didelis, tikrai rimti ūkininkai jame dalyvauja. Turime ir elevatorių kooperatyvą ir pirminę tą gamybą. Planuose netgi bandoma projektuoti grūdų perdirbimas. Kooperacija jinai sutelkia žmonės, leidžia dalintis patirtim, leidžia dalintis resursais ir iš to uždirbti, kaip sakyti, ir finansinę naudą, ir moralinę naudą. Azoto stabilizatoriai. Kaip tu galvoji, Rimantai, ką sako
moksliniai tyrimai atlikti Joniškėlių bandymų stotyje ir tų rezultatų apibendrinimas. Tris metus mes turėjom projektą jau trijų įmonių kooperuotom pastangom, reiškia, darėm tyrimus. Vaso projektas kartu Joniškėlių bandymų stotis, turim Pasvalyje įmonę Kurana, kuri turim bio trašų skistų gamybą. Ir mes vat, trijų įmonių kooperuotom pastangom, reiškia, darėm tyrimus. Mes atradom tai, kad bet kuriais metais žyminius kviečius laistant skistom organiniam trašom, kuranas skistom organiniam trašom ir dedant į jos vizūrą, bet kuriais metais mes gaunam derliaus priedą. Praktiškai šito projekto pagalba mes sužinojom, kad šių metų finansinė nauda 50 eurų iš hektarą. Šitą mintį Rimantą pasakytą reikia laikyti tvaria mintim, nes tvarus naudojimas mažina azotinių trašų naudojimą, nenukenčia augalų kokybė arba augimas ir derlius yra ne mažesnis, bet gaunamas dar didesnis derlius. Tai vat, tai yra tvaru. Jumoras jumoroje, ne, bet semkimės žinių ir išminties visą gyvenimą. Vabalėlis eina savo pasivaikyti. Duobė, žinai, kur ten buvo? Man tai va trūpi šitos didžiosios jo. Joks. Agronomas žingsnis yra iš pėdos į pėdą. Žiūrėk, pagaunam tą tokį iš pėdos į pėdą. Atvažiavom į Biržų rajoną. Čia lankomės karstinių įgrivų regione. Apžiūrėsim, aišku, kaip tos pačios įgrivos atrodo. O Rimantas pakomentuos, kokia yra būtent žemės ūkio veiklos vykdymo specifika čia. Nu, ką galiu pasakyti. Klaustrofobija mane kamuoja, bet leisim jūs į apačią. Viskas, Rimukas, viskas. Kam tu esi? Tik batų neprisemkit, sniego aš prisėmėjau jo. Pačioj žemės ūkio specifikoje, vat šitokia žemė, jin be galo praturtinta yra maisto medžiagom. Ir antras dalykas, tu nežinai, kur svorį uždėsi, ne, tas uždėtas svoris gali nusileisti į apačią. Šito krašto žemės dirbimo specifika skiriasi, jinai yra ir sudėtingesnė, ir šitam regione yra apribotas ir žemės dirbimo galimybės, ir trešimo lygiai ir pesticidų sunaudojimą. Šito krašto žmonės, jie tiesiog ūkininkauja tvariau jau daugelį metų. Pasvalio ir Biržų žemdirbėjai turi būti labiau išmanus už kitus Lietuvos žemdirbius, turėdami tokią specifiką. Yra buvę taip, kad tiesiog Pasvalyje, pačia mieste, ir šeima valgė pusryčius, ir bevalgant pusryčius, pusę namo sugriuvo. Tai va tokių dalykų, ypač pavasarį, kovo, balandžio mėnesį, Pasvalio Biržų krašte, tikrai tų smegduobių, tų įgriuvų pasitaiko. Turim patirčių, kaip galima dirbti truputėlį kitaip, naudojant mažiau trašų, naudojant mažiau augalų apsaugos produktų, bet gaunant taip pat tikrai neblogus, gerus derlius. Šiandien sutikom iš tikrųjų labai įdomų žmogų Antaną. Matėm bandymų laukelius. Vieną, ką supratau, tikrai reikia keliauti žinių ir išminties keliu. Na, o sekančioj serijoj keliausim truputėlį kitaip, ne fiziškai, bet virtualiai. Ir ką, visiems welcome to NOS ir gerų švenčių. Varo!